Labas rytas, taigi su jumis sveikinuosi iš snieguotojo pirmadienio. Taip, žinokit, jau Klaipėdoje irgi prisnigo ir aš tikiuosi, kad neištirps iki Kalėdų ir dar daugiau prisnigs vakar, labai labai gražiai snigo. Jo, šiandien jau nebesninga, bet neištirpo dar sniegas ir laukia yra minus vienas, tai tikrai, tikrai tikiuosi, kad neištirps. O aš geriu kavytę iš kalėdinio puodelio savo, kurį gavau nuo Izolinos praeitais metais, tai linkėjimai tau. Ir važiuosim su grupiokė dėl praktikos, nes sesiją jau išsilaikėme ir dabar reikia susirast praktikos vietos. Praktika prasideda sausio 3, mes dar neturime kur atlikti jos, tai žodžiu, važiuosim į Girulius. Gal ten mus priims, tikiuosi labai labai, kad priims ir nebereiks vargti dėl tų praktikų, nes čia kažkoks kosmosas. Žodžiu, kolegija kažkaip įdomiai yra paskirstys laiką, kada ir antra kursija, žodžiu, tą pačią dieną pradeda, man rods, praktiką savo. Ištestiniai irgi kažkaip, nu žodžiu, ten tokia nesąmonė, kad mums praktikos vietų trečia kursiams, kurie eina į nuolatines, maždaug kaip ir nebėra, visuomenės sveikatos centrai mūsų neprima, nes nėra sutarčių su kolegija, nu žodžiu, kažkokia nesąmonė, bet žodžiu, viskas bus gerai, mes gausim tą praktiką, nes vis tiek reikia atsiskaityti. O dabar aš einu ruoštis. Žiūrėkit, kokias vakar nusipirkau gražias kojinytės iš Maximos. Blizgančias, man žiauriai patiko jas. Nu, kainavo, jo, kaip kojinės gal ir brangokai, 3 eurus su viršų vieną porą. Ir, nežinau, vienas turi tokias blizgančias, jau gavau dovanų kažkada, na, Indrės draugė savo, tau irgi linkėjimų Indrė. Tai žiūri, man kažkaip prilipo tos blizgančias, nes atrodo labai taip šventiškai fainiai, norėčiau tokių raudonų, bet nebuvo, buvo tik tokie atspalviai, tai pasiėmė jos. Tai va, fainai, žinokit, Maximos veltis. Va, štai atvarėme į Girulius, pasveikim. Nelabai bendraujant šito panelį. Ir dabar vedu aš ją. Einam gal kitą gatvės pusę. Įvedu į vaikų ten, žodžiu, tą. Nu, vaikų namus, ar kas ten vadinas. Net tiksliai, nežinau, pavadinimo. Žodžiu, gal priims mumis ką praktiką, labai tikimės. Žiūri, fainai yra dėl prasmingė jau. Tai jums pafilmuosi viską. Geniai, žiūrėkit ten. Bet aš pirmą kartą matau generį realiam gyvenime. Gars. A ne. Taigi, dabar einu pastočiu. Šiaip ne taip dašigausimės, jis negalėjo atskelti, aiškus. Žodžiu, tempiu visus maišus ir susitiksim pas jį. Ir parodys, ką nusipirkau. Štai tautis. Tai toj parodys, ką nusipirkau Maximai. Ir tautis namus čia. Nes, nu, blenkai, ten tie dalykai buvo, tai neatspyriu. Mėsą, ką iš hausko biskulio savo nusipirkau, tai kalėdinės kojinės. Nes neturėjau savo kalėdinių kojinyčių. Nu, man tas labai fainas buvo. Pasiėmėm. Toliau va, tai iš Maximos tokia eglutė, jinai dar turi batareikos reikia įdėti. Batareikos ir dėl. Jau padėklą tokį va. Vienas man pasirodė. Čia tokį nelimbėrinam sausainams įdėti. Žvartų dar palimu, nes žvartų Maximo raudomu. Tas labai gražas, na. Nepamenu, kiek jis kainavo. Ir paragavimą įpirkau imbierinį sausainį.
kaip niekad pirkti nesu bandys, nes jis atpatikė. Bet ir šiais metais žadu pirkti. Bet čia betus, tai gal visai yra bus skanus. Nes norėjau tą indelį sudėti. Pamėginsime. Ir čia dovanas supakuos. Ar kaspinėlis. Raudonas. Toks raudonas popieris. Va šitą popierį supakuos man dovanas. Kuri yra čia. Štai va kaip atrodo. Man tai fainiai. Jaukiai tai paprastai. Neperkrūtai. Fainiai. Šeimininkutė mano. Biškiai išbėgo vanduo. Išbliūdo. Kutrydė. Perduk linkėjimus. Nesneku šiandien kažkoks yra. Darome makaronus su Kutrydė. Čia bus mūsų pietus. Čia dėjau grietinėlę. Kečupo. Tada makaronų prieskoniai. Ir belekiek sūrio. Ir dar aiškus ir mozzarella. Įdėsim jūs belekiek skaniai. Bet aišku, dar sūris laukia. Bet čia nors įdėjau vieną porciją. Galbūt dar ir reikia daugiau. Nes mes tokį žiauriai mėgstam sūrį. Ne tokį. Štai pašovėme mūsų makaronų lazaniją. Galim pavadinti čia. Ir nežinau, kepam tol, kol apskrus tiesiog. Kokį 30, gal 20 minučių galvojau, va taip, paprastai slankstyti servetėlį. Ir iškart pagyvina stalą, ar ne? Žiūrėkit, kaip tai parodys, kaip padariau. Girdit? Koks garsas to čia girdit? Girdit, kaip aš mėgstu, kaip aš mėgstu, kaip aš mėgstu. Oh my god, taip skaniai atrodo. Skanaus. O man skanaus. Ne, tu skanaus. Man nėra skanaus. Skanaus. Paragau, kad skaniai. Skaniai. Čia tu būsinai vyras kameros, tik tai skaniai. Nu va, koks šeimininkų tėtautis pasirodo. Plauna indus savasai. Aš tai rasiuos varyti miestą. Matai, bliūdus įsiplaučiu ir man reik sako. Ir tu daugiau rūčius tautvė daugas. Randi, randi. Šiandieninis man aučitas. Raudonu akcentu labai daug ir lūpas pastažiau dabar. Tamsia Maybelline spalva. Bordinė, man rosi ten jinai. Kelnes pirkų Stradivari labai seniai jau. Vasara gal. Batai iš Pulambiera, rankinė iš Turkijos. Kepurė iš H&M, kailinukai iš Stradivari ir golfytė iš Zaros. Ir pajėkali miestas tautvydė. Ane? Jaučius irgi va toks apsirengęs. Gražuolis, kaip ir sakė. Pritarkite jam. Tai varome į miestą. Pasivaikščiti ir pasifotkinti be abejo. Blam, fainiai. Atvažiavom studijų centrą jau ir dabar vaikštom, tu mano atšaltą. Normaliai. Man tai irgi normaliai. Pats tas oras visi vaikščiai ir žingsnis parinkti. Aš tai renku dabar per tą programėlę žingsnis ir atsikas pinigų gauti. Bet nežinau, kaip čia bus aiškus, bet tikėti verta ir vaikščiai. Vis sveika. Redau. Koks gražus miestas, jauri, bet ir nedaug žmonių kažkaip klaipėdai, niekad nepamatau, kur šiandien pamanys tai norėti. Pasifalkinu truputį prie Alinos studijos make-up'o ir dabar einame pažiūrėti glutės.
labiausiai excited. Kaip visada. Ataučius, nu, Ema, greičiau, namo. Taigi smagu. Tu netėmi, miškė. Žodžiu, toliau tautyvių kankinus su fotografijom. Yra biški jau pavargęs vaikutis. Nu, bet toks jo gyvenimas dabar. Turiu priprasti. Ir pripratai jau, ne? Jo. Kas tu beliek? Gali man rodas važiuoti namo pas mane. Man rodas ten, jau, karštus vynas. Dar negeriusis metai. Ir nepykit, aš vėl kramtau gumą ir nerasykit, kad nekramtys gumos per video. Taip gaužas, tas gaunas. Ai. Bet aš tu susimės. Ačiū. Ačiū visą. Vabėlau. 6 eurai. Čia jau bondus jie. Registruokis laikyti pagrindinį žaidimo prizą. Slidinėjimo kelionė keturiems Ukrainoje. Į kalnus veža kelionių organizatorius Krūta. Slidinėj geriausiose slidinėjimo kurortuose. Lepinantis saulė, kūnas galvoje. Grįžome su tautviu pas jį ir bando mano kalijaną iš Turkijos. Ką žinau? Tikėjau, kad bus geresnis, nes tu mažai žiūrėkit dabar. Ta prasme, aš iš visų jėgų traukau čia. Nu, ir tik tiek. O iš ten to mano seno, kiek būdavo dūmo, o ne. Žodžiu, nusvyriu, va, bėgsiu, smagiau. Nieko, dar turiu seną, neišmečiau savo kalijaną. Bet šitą žymį gražesnį. Žodžiu, tūt žais pleista. Aš pabendrausiu su jumis. Makaronai vėl į trasą. Ir žaidžiam pleistą. Aš vis dar mokaus. Tu žiūrėkit, kiek su prisikrovė. O man kiek? Tai tau diet. Net atskirtumą. Žiūrus atgyvenimas. Kai negali valgyti. Bet valgyti. Bet valgo. Skanums. Čiuks.